Kada mes mokomės groti gitarą, mums aišku norisi groti iš karto gražius, pakankamai žinomus, sudėtingus, girdėtus kūrinius. Ir mes susirandam natas, tabulatūrą pradedam mokintis ir praeina valanda kita, diena kita, supratom, kad išmokom tik tai keletą garsų, galbūt keletą taktų ir pažiūrėję į dar kokius 8 ar 5 ar 10 lapų, suprantame, kad oho, per sunku ir turbūt gitarą groti ne man. Tai labai rekomenduočiau pradėti mokintis nuo žemesnio laiptelio. Įsivaizduokit, kad jūs norite jūsų užduotis peršokti kokius 2 metrus. Ir jūs dabar užsidedate kartelę savo 2 metrų, įsibėgėti ir bandot šokti. Aišku, jeigu jūs labai daug dėsit pastangų, su laiku, ko gero, jums pavyks peršokti. Bet žymiai paprasčiau bus, jeigu jūs iš pradžių užsidėsit kartelę, sakysim, metrą, metrą 5, metrą 10, metrą 30, ir taip didinsite ir natūraliai prieisite prie to aukščio 2 metrų. Ir tuo pačiu praeidami viską, jūs išmoksite daug technikos, daug įvairiausių būdų grojimo. Ir išmoksite ne tik tai vieną kažkokį sudėtingą kūrinį groti, bet jūsų bendras muzikavimo ir grojimo lygis bus toks, kad užsidėję tokio sudėtingumo kūrinį, jūs paimsite jį ir sugrosite, ir jums nereikės skirti tam 50 ar 100 valandų grojimo. Todėl labai rekomenduoju pradėti mokytis po vieną taktą, po nedidelį gabaliuką. Pasiimti kartais ir neįdomų kažkokį lengvą kūrinėlį. Bet tas džiaugsmas, kada išmoksti lengvą kūrinėlį, pasėdėjęs kokią pusvalandą ar valandą, būna labai fainas, nes nu, kaip smagu, jau praleidau tik pusę valandą ir jau išmokau kažkokį kūrinėlį. Tas rezultatas galutinis, jis suteikia motivacijos toliau mums eiti ir nesustoti. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė, mokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.